Pirma, aš nepažįstamas, tai liūdnų nuotraukas nesiskaito, kad siunti. Ar dar kartą įsivertumėj auskarus į lytinį organą ar į spenelius? Žinoma, jeigu tik būtų vietos. Ta prasme. Arba turėjau tų fetišų, bet man gal netrodė fetišų. Perkam sodybą ir išbandom. Fetišą? Nu taip. Šalia tavęs kraujospūdis pas mane visada yra pakilęs. Sveiki, aš Robertas Kalinkinas ir tai mano partneris Naglis Bierancas. Taip, mes sutarėm 15 minučių melo detektorių tam, kad išsiaiškinti ar esame vienas kitam, kad nors melavę. Tau manau, kad esu melavęs, bet aš atėjau įrodyti, kad aš esu nuoširdus ir nemeluoju. Mano gyvenime melo tai buvo labai labai daug, nes aš visą mokyklą baigiau tik pastatyti ant to, kad melavau visą laiką. Kai buvau jaunas, aš išmokau tas pamokas ir tas melas peraugo į tam tikras gyvenimo pamokas. Aš supratau, kas yra blogai, kas yra gerai, kas yra nekaltas melas, kas yra tikrai sunkus melas ir taip toliau. Aišku, manau, kiekvienas žino, kas yra melas ir tikrai yra melavę. Ir netgi sakydamas, kad ten nemeluoju, tai vis tiek turbūt neišvengi tų situacijų, kada tenka turbūt pameluoti. Aš gal labiau mėgstu temą aplamai nukreipti, jeigu kažkoks vyksta netiesos sakymas. Čia, va, atrodo, jau pradėjau jaudintis. Tai taip ir reikia, čia taip ir turi būti. Ar esi man kada nors pamelavęs? Turbūt taip. Tuoj čia atsikamu. Ar yra tekę pameluoti savo sekėjams? Užknisat su tais klausimais taip. Kad specialiai organizuotas melavimas, gal sakyčiau, tokio nėra, bet kur toks kažkoks nekaltas tiesos nepasakymas, tai manau. Nu, nesiskaito, nes šiais Seimo nariam reikėtų išmokti. Nu, būna kartais paimi ir pameluoji, nu. O, bėda. Ar esi siuntęs nepažįstamiems nude nuotraukas? Aišku. O pažįstamiems irgi gėsi gavęs. Tas... Pirma, aš nepažįstamas, tai nude nuotraukas nesiskaito, kad siunti. Tai jo, tu galvoji, aš daugiau žmonių neturiu kam siūsti. Galvoj, kramiai. Kažkino bledamonės. Turiu tokį tik tai pastebėjimą čia. Matau, meluoti jūs nesistengiat, bet pagal jūsų šitas reakcijas, man pasirodė, kad jūs pasidžiavimą atsakėt, kad taip. Ne, nu, nėra pasidžiavimą. Kažkada tikrai, dabar gal nebeturėjau to ypač kai viešu. Bet yra buvę tikrai savais laikais ne viena ir ne dvi. Tai jis ne tik gavęs, bet ir siuntęs. Kaip man tai atmatyti? Ar esi patenkintas savo seksualiniu gyvenimu? Ką žinau, taip gal. Nėra daug to seksualinio gyvenimo, tai galvoju, kaip atsakyti, patenkintas ar ne. Jeigu daugiau turėčiau, gal labiau žinočiau. Ar esi kada nors išbandęs fetišą? Ne. Arba turėjau tų fetišų, bet man gal netrodė fetišą. Perkam sodybą ir išbandom. Fetišą? Nu taip. Nu, kad kitą kartą kaip galėtume atsakyti. Gerai. Ar esi apgavęs kitus, kad gautum norimus darbus? Turbūt esu, aš dabar konkrečiai nesugalvoju situacijos, bet per 33 metus tai turbūt tikrai teko apgauti kažką, kad gauti tai, ko nori. Ir tuo labai didžiuojuosi. Ar skaudžiai išgyveni žmonių replikas dėl tavo seksualinės orientacijos? Ne skaudžiai. Galbūt kai kuriais atvejais užkabina, bet tai nėra kažkoks, o dieve, negaliu gyventi. Aš čia daugiau jautėsi, kad jau ne pirmą, kad matomai jums užduoda šitą klausimą ir tam tikras jau šablonas jautėsi. Arba dėl to, kad seniau gal būdavo daugiau išgyvenimų dėl to, ypatingai jaunesnio amžiaus, kai buvau dabar, tai man kažkaip nei šilta, nei šalta. Ar manai, kad aš esu geras dizaineris? Manau, geras. Ai, akmenėliui daržą. O bus juokingas, čia pamelavai. Žinojo, kad bus matuojamas, pasistengė teisybę pasakyti, kad neišaiškėtų melo. Ar manai, kad esi geresnis influenceris nei Karolina Meskino? Taip. Iš tikrųjų nežinau, koks bus atsakymas, bet galvoju, nu, reikia taip galvoti, reikia savęs nenuvertinti. Jo, tikrai geresnis. Tiesą pasakiau, kad geriausias. Taip. O ta Karolina, turiu kur pasitempti.
Bet čia yra žmogiškai natūralu, save irgi nenuvertinti, kaip sakoma. Man atrodo, daugelis ir nuvertina save, bet kažkaip aš gal nelinkę savęs nuvertinti. Koks įspūdis, kaip savijauta? Nežinau, gerai. Kaip aš suprantu, jūs pamastėt tik tai dėl to, neatsiminėt kaip kokių faktų sakyti? Jo, kaip fakto konkrečiai neatsimenu, bet tiesiog galvodamas, kad nu, visai nemažai čia tų metų jau ir nugyventa, tai turbūt, kad yra buvę tokių dalykų, tai dėl to ir sakau. Tai yra natūralu ir žmogiškai viską prisiminti neįmanoma. Tai rezumuodamas galiu pasakyti, kad nemelavot, tiesiog buvo kaip kurios klausimus apmąstymai, prisiminimai. Nu, kaip kur gal buvo pagudrauta. Norėjau, kad nesumeluot, nu, nenorėjau meluoti ir galvoju, kaip čia bus, kaip rodys. Nesinorėjau nieko slėpti, nes kažkaip nelabai gal ir slėpiu, nors ir kaip ir prisipažinau kažkur, kad kažką ir esu nepasakęs ar pamelavęs. Tai matyt, nežinau, ką tu komentuom, draugas, sėdė. Naglis, žinok, nemeluoja, viskas čia atsvažiuoja, yra gerai. Bet nu, tai tau kažką irgi tipa esu pamelavęs. Ar manai, kad esi geresnis dizaineris nei Juozas Statkevičius? Ne. Todėl, kad tokį vaizdų yra. Aš vis dar ir kol kas ilgą laiką negalėsiu konkuruoti su žmogum, kuris turi daug daugiau patirties negu aš konkrečioj industrijoj. Tai man dar, žinai, kaip ten sako, 100 metų šūdais plaukti iki to. Ar yra klienčių, kurių aprengti nenorėjai, tačiau vis tiek aprengiai? Taip. Aš galiu išlikti profesionalus ir dirbti savo darbą ir gerai jį atlikti su iš esmės bet kuo, tačiau galiu naudotis principais ir sakyti, dirbti su tavim aš nenoriu. Tai yra neprofesionalu, bet tai yra prerogatyva to žmogaus, kuris dirba. Tai jeigu tam žmogui, asmeniškai tas žmogus man nepatinka, tai aš arba atšauksiu susitikimą, arba tiesiog padirbsiu savo darbą ir tiek. Ar turėjai erotinių fantazijų ne apie savo žmoną? Žinoma. Drąsiai, taip sakant, vyriškai prisipažinot, kad būna ir tai yra natūralu. Ar tau patinka mano šukuosenos stilius? Ne, bet čia iškart komentuoju šiuo datoju metu. Srutvelė. Prieš tai buvo gera. Šiek tiek jisai pamastė, turbūt, va, ar patinka šukuosena jūsų būtent. Va čia jisai galvoja, kaip čia meluoti, nemeluoti matyti, kaip čia geriau pasakyti ir nežeisti jūsų. Bet šiaip tiesa, žinok, nes aš žinau, kad atsakymas yra daug sudėtingesnis negu taip arba ne. Jeigu aš pradėsiu viniot, kad jo prieš 2 metus buvo graži, o dabar šiandien ne. Kiokai nebuvo plaukų. Ne, čia buvo šiaip metafora prieš 2 metus, tiesiog šiaip mečiau. Dar kokią pasakyti metaforą? Negaliu, nes labai asmeniška. Užkabinot jį, žiūriu pagal jo reakcijas. Šalia tavęs kraujospūdis pas mane visada yra pakilęs. Ar norėtum ką nors pakeisti savo išvaizdai? Taip. O aš tikrai taip. Kokius dar 2 litrus riebalų, tada biškį susitvarkyti nosį kreivą. Ką mes ten dar kalbėjom, reikia pasidaryti? Kažką norės, kažką suskrasti kolės. Jo, pagurklį nusiurbt. Penio didinimas kokiais 4 kartais. Tada... Sportas, kūnas tiesiog... Jokio sporto, tokia korekcija, kad sportuoti niekada nebereikėtų. Plaukų nori labai ilgų. Ir... Man daktaras sakė, kad aš neplinku, aš išsigalvojau, bet aš manau, kad jisai nesupranta, kad... Aš ir manau, kad jis nesupranta. Ar su daug stereotipų susidūrėjai dėl to, kad esi dizaineris? Taip. Tikrai matomai daug vidinių kažkokių iškeliantis tokių problemėlių ar ko apmąstymų reikalaujantis. Labai plati tema ir daug stereotipų be galo ir pradžioj ir visai nefainų ir nesmagių ir skausmingų, po to visai atsibodusių ir rezultate va kaip Nagliui jau kaip vanduo nuo žąsies nebeįdomu ir jau nebekreipi dėmesio ir nebereaguoji. Ar yra sklandančių gandų apie tave, kurie tave erzina? Ne. Nes tie gandai yra tiesa? Galimai. Nėra todėl, kad aš jau esu prie visko pripratęs ir manęs tai nebeįtakoja. O iš kitos pusės, kaip ir visiems pramogų versle, kai kurie gandai išeina tik į naudą. Kartais galima ir pačiam pakurenti tą židinį, jeigu kiti nekurenti. Mes mokomės iš geriausių – Paris Hilton ir Kim Kardashian. Ar esi pavogęs idėjų iš kitų dizainerių ir jas pateikęs kaip savo? Ne. Bet esu pavogęs spalvinimo knygutę netyčiai iš parduotuvės prekyb centrėje. Aš esu pavogęs tyčia kramtoškės. Nežiūrint į tai, pavyzdžiui, turiu pasakyti, pavyzdžiui, klausimą, ar esi pavogęs idėjų, žinai, jūs kažkaip tai išplėtėt jį į savo gyvenimą, bet savotiškai žiūriu tam tikras
vidinės gyslas jūs kažkokias palėtė. Ai, biški melavo. Nemelavo, bet ta prasme kažkas tai jautraus palėsta buvo. Taip, nes mes buvome ne vieną kartą apkaltinti plagijavimo, kaip mados namai ir ten vairių prekių, nu, pavyzdžiui, ten suknelių kopijavimo ir taip toliau. Tai čia labai didelė tema tiesiog. Ar dar kartą įsibertumai auskarus į lytinį organą ar į spenelius? Žinoma, jeigu tik būtų vietos. Ta prasme. Dideli auskarai labai buvo praeitą kartą, beliko vietos. Porą išplyšo. Ta šita žinau istorija. Vyras turi pasaitėlį, vat jeigu į pasaitėlį įknisa 2, 3 arba daugiau auskarų, kartais tos kilios saugo ir tada pasaitėlis nuplyšta. Nu, vat tu netenki vieno ploto, kur gali prasiverst auskarą. Tai padumai, iš ten nukraujavau 200 ml kraujo, bet tai vietos auskarų nebeliko. Na kaip įspūdis? Geras. Viškai, žinai, tik tai sukausto toks jausmas, kad nori sėdėti ramiai, tai atrodo, kad elektro kėdėje sėdi. A, nu yra, tas drausminimas šiek tiek varžoj. Bet šiaip tai labai gerai. Atkreipiu dėmesį, kad lyginant su jūsų draugu, kuris tiesa ne pats geriausias, kaip sakėt, bet labai, labai ramus buvote visose atsakymuose. Visi atsakymai buvo labai tikslus, labai greiti palyginus. Gal žinai, kas yra labiausiai kabina, yra tai, kad tu nežinai, kokio dalyko sekančio paklaus ir tada bandai sugalvoti atsakymą iki kol išgirsi klausimą. Man bent jau taip yra, nes aš strateguoju į priekį. Abu nemelavo. Stengiasi nemeluoti, prisitaikė prie situacijos. Į mane labiau žiūrit. Vendžiai!